nori visus metus nemokamai naudotis internetu ar televizija. Misija įmanoma. Pasinaudok prenumeratos akcija, gauk nuolaidą ir laimėk didįjį prizą. Net metus nemokamų Baltikum paslaugų. Baltikum. Laimėtojai renkami kas mėnesį. Penktadienio spalio 7 dienos Jurbarko žiniose matysite. Iš ankstiniuose balsavimuose į Seimą jurbarkiečiai buvo kur kas aktyvesni nei pagėgiškiai. Vakar Jurbarke lankėsi Belgijos kariai. Sekmadienį Girčiuose vyko teatralizuotas rudens turgus. Tarptautinė stiklo bienalė 2D neaplinkė ir Jurbarko. Spalio 5 ir 6 dienomis vyko iš ankstiniai balsavimai rinkimuose į Seimą. Balsuoti iš anksto rinkėjai visų Respublikos savivaldybių pastatuose tomis dienomis galėjo nuo 8 iki 20 valandos. Kaip skelbė Vyriausioji rinkimų komisija, teisę balsuoti iš anksto pasinaudojo daugiau nei 32 tūkstančiai rinkėjų. Patys aktyviausi buvo vilniečiai. Jurbarkiečiai šankstiniuose balsavimuose dalyvavo kur kas aktyviau nei prieš ketverius metus. Skirtingai nei ankstesnių rinkimų metu, kai šankstiniai balsavimai vykdavo savivaldybės mažojoje salėje, šiemet balsuojama buvo civilinės metrikacijos patalpų foje. Vieta nauja, tačiau atėjusiųjų balsuoti ne rinkimų dieną, spalio 9-ąją, o iš anksto priežastys buvo nurodomos tos pačios. O sekmadienį turėsiu išvykti biskį, reikalų yra tikrai. Todėl, kad aš ir Barkose komisijos narėsiu. Aš šeštadienį sekmadienį dar turiu papildomą verslą, dirbu. Ir nutariau šiandien ateiti. Dėl to, kad sekmadienį turiu išvykti. Yra sekmadienį, gal daug bus reikalų stebėti rinkimus. Šiemet Jurbarko pagėgių rinkimų apygardoje Seimo mandato siekia 9 kandidatai. Lyginant su praėjusiais rinkimais į Seimą vykusiais 2012-aisiais, šis skaičius yra 2 kandidatais mažesnis. Praėjusiuose rinkimuose norinčių dirbti Seime buvo 11. Šiemet Seimo rinkimuose dalyvauja 16 politinių partijų ir judėjimų. Kiekvienos iš jų sąrašuose yra įrašyta po daugiau nei 100 kandidatų. Todėl bendras pretendentų skaičius yra daugiau nei 1500. Jurbarko žinių kalbinti iš ankstiniuose balsavimuose dalyvavę jurbarkiečiai tikino nesunkiai apsisprendę, už ką balsuos šiuose rinkimuose. O paklausti, ko tikisi iš naujai išrinktos valdžios, sakysi norintys geresnio parlamentarų darbo ir rezultatų. Daug partijų, daug kandidatų. Sakykit, ar sunku buvo apsispręsti? Ne. Apsisprendęs buvau iš anksto. Tiek vietos lygmenių, tiek nacionalinių lygmenių, tai nebuvo sudėtinga. Iš karto. Atėjau viens, du ir surašiau, sužymėjau, reitingavau, pasiruošus namie jau buvo. Kandidatų daug, partijų daug, ar buvo sunku apsispręsti? Ne, nei kiek. A, nei kiek nebūtų. Nes kadangi aš žinojau, ko aš noriu. Aš žinau senai, ko aš noriu. Nu, žinokit, kad sunku, o ką. Bet kai daug yra, tai yra ir ką parinkti. Ne, aš turėjau savo favoritus. Ir ko tikitės iš naujos arba galbūt tos pačios valdžios? Nu, tikėjomės geresnio rytojaus, sakant. Na, vis tiek kažko tikimės. Pragyvenom ne tiek, vis tiek eina viskas gerin ir bus geriau, nes aš teisingai balsavau. Iš naujo Seimo tikiuosi visai kitokio darbo negu to Seimo, kuris buvo pastarosius 4 metus. Nu, ką pasakius, kad čia yra problema atsakyti šiuo metu sudėtinga. Visi daug gražado, gražiai kalba, bet mes jau tokio amžiaus žmonės kažkur pripratę prie senesnių tų partijų, naujų tie įsikūrusių, viską kažkur ateina nauji tie žmonės, nu, rizika yra geriau su senais liekam. Ruošiantis šiems Seimo rinkimams buvo perbraižytas apygardų žemėlapis. Nuo Jurbarko buvo atskirtas Skaudvilės kraštas ir prijungtas Pagėgių. Pasak Jurbarko Pagėgių rinkimų apygardos komisijos pirmininkės Vitalijos Juzėnienės, jurbarkiečiai už pagėgiškius iš ankstiniuose rinkimuose buvo kur kas aktyvesni. Jurbarko savivaldybėje balsavo jau 450 rinkėjų, o Pagėgių savivaldybėje balsavo 120 rinkėjų. Skirtingai nei per savivaldos rinkimus, kai jau pačią pirmą iš ankstinių rinkimų balsavimo dieną prisireikė policijos pagalbos, šiemet balsavimai vyko ramiai ir sklandžiai. Neprireikė nei policijos pagalbos, nei baltųjų pirštinių stebėtojų.
Sklandžiai vyksta, organizuota dabar yra pirmame aukšte, žmonės gali patekti tiesiai iš lauko, gal kažkam ir patogiau dėl to. Stengiamės, kad būtų visiems patogiau. Baltųjų pirštinių atstovai šiuose rinkimuose neatvyko, neprisistatė, mes jų nematėme. Stebėtojų Jurbarko savivaldybėje taip pat nėra, bet Pagėgių savivaldybėje tai buvo. Vakar registravosi stebėtojai, jie taip pat vykdavo ir vėl išvykdavo ir visą dieną po keletą buvo stebėtojų. Kol kas pažeidimų nenustatyta. Turim atviras balsavimo kabinas, va žmonės, kaip matote, balsuoja atvirose kabinose. Niekam tai nepatogumų nesukelia. Kad išlaikyti tą tradicijas, buvom palikę dar vieną balsavimo kabiną uždarą. Kam patogiau uždaroje, balsuoja uždaroje. Bet pretenzijų tikrai niekas jokių nereiškia ir matyt, taip prigis tokia nauja tvarka. Rinkimų į Seimą pirmasis turas vyks šį sekmadienį spalio 9 dieną. Vitalija Juzėnienė primena, jog ateinant balsuoti, su savimi privalu turėti asmens tapatybę patvirtinantį dokumentą. Ateidamas balsuoti, rinkėjas turi atsinešti svarbiausia, tai yra asmens dokumentą. Rinkėjo kortelė, jeigu atsineš, jeigu jis ją gavo, gerai, bet rinkėjo kortelė yra daugiau priminimas rinkėjui apie balsavimo tvarką. O ji nėra būtina balsuojant. Balsuojant yra būtinas asmens tapatybę patvirtinantis dokumentas. Atitinka teisės asmens dokumentą, nes jame yra asmens kodas ir asmens tapatybę patvirtina tai. Vakar Jurbarke prie turgos esančioje aikštėje buvo galima susipažinti su karine technika, kurią demonstravo Lietuvoje karinėse pratybose dalyvaujantys kariai iš Belgijos. Šiandieną Jurbarke jūs matote vieną iš pratybų vykstančių Lietuvoje, tai gervytis dalių, tai yra pabendravimas su Jurbarko visuomenė. Tai yra tokia diena, kada mes vykstame į kiekvieną miestelį, kur bandome susitikti su bendruomenė miesteliu, kad parodyti mūsų, taip pat mūsų partnerių iš Belgijos techniką ir ginkluotę. Ir kokią techniką mes čia turime šiandien? Šiandien mes turime iš Belgijos pusės pagrindinę piranijas šarvuočius, kurie jas naudoja labai sėkmingai. Tai yra viena iš ganėtinai pažangių technikos rūšių. Taip pat jūs galite matyti inžinerinę techniką, medicininę techniką. Taip pat šiandien mus pamalonino Belgijos kariškiai savo sraigtasparniu. Į Lietuvą atvyko 350 karių su daugiau nei 200 technikos vienetų iš kavalerijos bataliono ir dar 8 skirtingų Belgijos kariuomenės vienetų. Plataus karinių užduočių spektro pratybas Lietuvoje belgai vykdys su priskirtais Lietuvos didžiojo kunigaikščio Kęstučio, motorizuotojo pėstininkų bataliono bei kitų Lietuvos kariuomenės vienetų ir sąjungininkų kariais. Belgijos kariškiai Lietuvoje jau antrą savaitę, pratybos vyks visą spalio mėnesį, kaip minėjau, pratybos vadinasi Tiger Vytis, pratybų tikslas tai yra sąveika. Mes turime Lietuvoje vieną iš Belgijos kariuomenės padalinių, kurie kartu su Lietuvos didžiojo kunigaikščio Kęstučio mechanizuotųjų pėstininkų batalionu vykdo bendras pratybas. Pratybos startavo Klaipėdoje, jos turės savo tęsinį dieną po dienos ir seks per visą Lietuvą. Kaip matote, lankėmės Tauragėje, Jurbarke, toliau atvyksime į Kauną, į Gaižiūnų poligoną, kariuomenės poligoną Pabradėje, bei pratybos užbaigsime Panevėžyje. Karinės operacijos bus vykdomos Klaipėdos, Kauno, Vilniaus, Utenos, Švenčionių ir Panevėžio regionuose bei kariniuose poligonuose. Pratybų metu bus siekiama treniruoti savo karius kuo įvairesnėje aplinkoje su sąjungininkais, mūšio eigai, pasitelkiant įvairias kariuomenės rūšis. Tokiomis sąlygomis bus gerinama tarpusavio sąveika, bendrų procedūrų ir turimos įrangos suderinamumas. Pratybų metu paramą iš oro teiks Belgijos karinių oro pajėgų sraigtasparniai, desantavimo ir infiltracijos operacijos bus atliekamos kartu su Jungtinių Amerikos valstijų rotacinių pajėgų Lietuvoje 173-osios desantinės brigados kariais. Visose teritorijose bus vykdomos puolimo, gynybos, taikos palaikymo operacijos, o taip pat kariai treniruosis mūšio apgyventintoje vietovėje ypatumų. Kariškių technika sulaukė didelio smalsuolių būrio. Visų miestelių ir miestų, kuriuose ji buvo demonstruojama gyventojai, ne tik domėjosi kariškių turėtais ginklais ir karinė technika, bet ir labai mielai ir noriai bendravo su jais.
Iš tikrųjų, nežiūrint į tai, kad šiose pratybose ir ypač šią savaitę labai nelepina mūsų oras, vis tik tai žmonės atvyksta, susitiksi su kariškiais, pažiūrėti. Yra labai malonu, kad domisi ne tik jaunimas, tačiau ir augesni žmonės. Ypatingai vakar buvo toks malonus, reiškia, akibrokštas Tauragėje, kuomet labai senyvo amžiaus moteriški apkabino belgų kariškį, padėkojo, kad jie yra čia, kad jie yra su mumis ir kartu skandavo Lietuva, Lietuva. Iš tikrųjų, tai buvo malonu žiūrėti. Pratybos Baltijos piranija Lietuvoje vyksta antrą kartą. Šiais metais juose iš viso dalyvauja daugiau nei 1000 karių. Panaši karinė technika Jurbarke buvo demonstruojama ir praėjusių metų rudenį. Pernai taip pat turėjome panašias pratybas, tai buvo pirmoji Belgijos karių rotacija, čia šiandien šiemet antroji. Taip, panašios pratybos vyksta kiekvienais metais, galbūt tik tai skiriasi regionai, kuriame Lietuvos regione jos vyksta. Tačiau aš manau, kad tokios pratybos vyks ir ateityje ir tikrai mes pasitaikiusi bent mažiausiai galimybei važiuosime į miestelius, bendrausime su visuomenė ir nepaliksime, informuosime, kaip sakyti, ir džiaugsimės kartu, kad tobulėjam, kad galime kartu mokintis, treniruotis ir saveikauti ir viską su tuo tikslu, kad reikalui esant stoti ginti mūsų brangios tėvynės. Praėjusio savaitės sekmadienį Girdžiuose šurbuliavo rudens gėrybių turgus. Kaip ir dera rudens kermošiui, jame buvo apstu šių metų derliaus, o kadangi turgus vyko Girdžiuose, tai neapsėita ir be teatrinių personažų. Čia buvo galima sutikti batsiuvį taisantį suplyšusius batus, vietinėje krautuvėje įsigyti pigesnių namų apyvokos daiktų ar dailesnį rūbą pas vietinę dizainerę, į Girdžius neseniai sugrįžusią net iš tolimosios Anglijos. Parvažiavau iš Anglijos, išgirdau, gyvendama Anglijoje, nežmoniškai sako, rinkimai bus ir sako, visi baisiausiai pristeiks tų firmų visokiausiai, visus įdarbys, visus iš tos Anglijos išprašys. Tai ko aš ten sėdėsiu? Tai parvažiavau ir įsisteigiau firmą kuo greičiau. Taigi paskui eilėj bus, kol jų kaip pristeiks. Tai kaip tada galėsiu aš to eilėsiu? Įsisteigiau firmą savo ir turiu. Ir dabar džiaugiuosi. Ir dabar visus galiu reidyti ir man jokių eilių nereikia tais firmai steigti. Ir aš jau galėsiu žmonės įdarbyti. Va, jau pasiėmiau savo firmos veidą. Va, mergaitė kokia. Jau jinai tik vidurinė mokykla baigė. Nu, gimnaziją baigė. Ir to darbą neturi. Neįstoja, kai tik žinai, dvi, už didelius pinigus reik. Na, tų pinigų, kai nebuvo. Ir pasiėmiau šie. Ir jau mūdė dvi. Taigi da, kokias dvi manekenės pasiėmų. Ir prašau, aš jau vykdau įsipareigojimus, nors nesu nei jokiai, nei aš čia partijai, nei aš čia kam priklausau. Ale tai, vat, vis tiek, vat, jau aš sugrįžau iš Anglijos. Nuo seno turgus buvo ta vieta, į kurią žmonės rinkdavosi ne tik pirkti ar parduoti, bet ir liaudiškai tariant, pasižmonėti, pabendrauti, pasidalinti savo turimomis naujienomis, bei sužinoti, kaip gyvena jų draugai ir pažįstami iš tolimesnių kiemų. Nuo seno neatsiejama turgos dalimi buvo ir žydelis, visiems siūlantis nereikalingas prekes už didelius pinigus. Girdžiuose vykusiame turguje apsilankęs žydelis ne vienam girdžiškiui siūlė gyvą silkę. Pagauta, kaip jis pats teigė, savuose Nemuno krašto vandenyse. Žiūriu, prekyba vyksta visai puikiai. Sakykit, kuo prekiaujat ir kaip sekas ar dosnus girdžiškiai? Ui, labai gerai, labai gerą kaimą užtaikiau. Labai dosnus, turtingi, matyti, jau derlių pardavę. Gražiai pa pensijas atsėmė, bet jau silkė kai perka. Usilkė labai gera, labai skani. Iš Nemuno krašto pagauta, parvežta, dalinama į vynioj, į laikraštį patį įdomiausia. Ir kaip jis perka, kaip jis valgys. Ir aš manau, kad kitą sekmadį vėl reikia iš atvažiuoti. Sakiau, pasiimsiu vieną kanutę, bet jau baigiu ir išparduot. Labai gero, jau jeigu buvo bloga nuotaika važiuojant, jau tiek pasitaisė, kad ne ta žaudis. Pasiklausęs smagios liaudiškos muzikos, kurią atliko Jurbarko kultūros centro kapela Santaka, sudalyvavę linksmose estafetėse bei pasimėgavę galbūt paskutiniais gražiais rudiniškais orais, šventės dalyviai išsiskirsti namo. Spalio 4 dieną Vilniaus dailininkų sąjungos galerijoje buvo atidaryta tarptautinė stiklo bienalė 2D. Tai tęstinis projektas, kuriame pristatoma Baltijos ir Šiaurės šalių stiklo menininkų kūryba. Keliaujančiose bienalės parodose šiemet pristatoma 27 menininkų iš Lietuvos, Estijos, Latvijos, Švedijos, Suomijos, Vokietijos ir Lenkijos kūryba, šiuolaikinės stiklo kūriniai, objektai ir instaliacijos. Spalio 5 dieną bienalės paroda buvo pristatyta ir Jurbarko Vinco Grybo muziejuje.
bei dviejų Estijos miestų Parno ir Raplos šiuolaikiniuose meno muziejuose. Jurbarke vykusios bienalės atidarime dalyvavo šios parodos autoriai ir kuratoriai, kurie į Vinco Grybo memorialinį muziejų atvežė išties labai įdomių meno kūrinių iš stiklo. Parodoje dalyvavo ir šios bienalės meno vadovė Dalia Truskaitė, su kuria Jurbarko žinios kalbėjosi ne tik apie parodą, bet ir menininkus, dirbančius su stiklu. Tai yra jau trečia stiklo paroda Lietuvoje tarptautinė. Mes nuo 2012-ųjų kas 2 metai organizuojam didelės tarptautinės stiklo parodas kilnojamas kartu su estų ir latvių kuratoriais. Ir kiekvieną kartą, kai organizuojam tas parodas, taip pat būna Jurbarkas įtrauktas į parodos maršrutą. Ir dėl to jurbarkiečiai turi išskirtinę progą pamatyti tą parodą arba bent jau parodos darbų kolekciją. Šiemet truputį pakeitėm savo koncepciją ir estų kuratorė Kati Kersnet rinko estų menininkų stiklo kūrinius specialiai atskirai palydinčiai parodai Jurbarke. Stiklo menas yra viena iš meno rūšių, kuri yra labai glaudžiai susijusi su technologijomis. Nežinodamas technologijų nepadarysi nieko. Tos technologijos iš tikrųjų yra gana sudėtingos, giminiškos galbūt keramikai, bet turi savo specifiką. Nes, aišku, mes visi dažniausiai susiduriam su ta specifika, kad yra stiklas trapus ir akimirksniu menkiausias neatsargus judesys gali sudužti, bet yra daugybė kitų dalykų technologinių, pavyzdžiui, kaitinant, lydant stiklą, yra įvairios labai sudėtingos, tarkim, stiklo atkaitinimo, skalės, grafikai, žodžiu, viskas turi būti padaryta labai tiksliai, nes menkiausias netikslumas ir tas kūrinys tiesiog sudūžta. Arba sudūžta po savaitės, po 2 savaičių, žodžiu, viskas turi būti padaryta labai preciziškai ir menininkai turi išmanyti tas technologijas. Yra daug įvairių technikų, galima stiklą tiesiog sulydyti, galima lieti formose kaip skulptūras. Žodžiu, galimybė stiklo yra beribės ir kiekviena tų technologijų rūšių turi savo niuansus ir, žodžiu, turi daug išmanyti technologijos menininkai, stiklai nori kažką nuveikti su ta medžiaga. Lietuvoje stiklo meno paslapčių galima išmokti 2 mokyklose, kurios jau yra užauginusios ne vieną dešimtį šios meno rūšies virtuozų. Lietuvoje yra 2 stiklo mokyklos ir viena Vilniuje, kur yra ugdomi vitražistai, architektūrinio stiklo menininkai, o Kaune tiesiog stiklo menininkai. Yra tarsi 2 atskiros specialybės ir abi šios, tiksliau pasakius, ne specialybės, šios dailės šakos, atšakos turi savo žvaigždės be abejo. Tai Kaune yra ir Julija Pociūtė, ir Valmantas Gutauskas, ir Sigutė Grabliauskaitė. Žodžiu, daug yra tų menininkų iš architektūrinio stiklo meistrų. Vilniuje yra mūsų žvaigždė Šatūnas, taip pat Edita Utarinė. Ir kitų, nu tiesiog nesinori visų vardinti, nes visų neišvardinsi, o ką nors pamirši ir vėl bus negerai. Paklausta, kokią vietą tarp išvardintų menininkų užima jurbarkietė vitražistė Rasa Grybaitė. Iš Dalios Truskaitės laukiame štai tokio atsakymo. Pagrindiniai. Jeigu nebūtų Rasos čia, nebūtų ir tų parodų čia tikriausia, nes mes visi esam Rasos kolegos, žinom, kaip jinai puikiai dirba, žinom jos nuostabius vitražus, žinom jos visas iniciatyvas. Ir aš bent jau asmeniškai visą laiką Rasą pristatau kaip puikų žmogų, nerealų žmogų, mažam mieste, kuris nuveikia kalnus. Šiandien išleistame naujausiame mūsų laiko numeryje skaitykite.
Pirmojame puslapyje spausdintame straipsnyje dvigubai aktyvesni ir balsuoja už tuos, kurie mažiau žada, rašoma. Galvojau, kad šiais metais neįsiu balsuoti, bet pamaniau, kad paskui mano balso pritrūks. Taip ir atėjau. Balsavau už tą, kuris mažiausiai žada. Taip mūsų laikų ketvirtadienį antrąją iš anksinio balsavimo dieną sakė jurbarkietė Janina, patikinusi, kad rinkusi atsakingai, pasiskaičiusi kandidatų programas. Panašiai rinkusi ir kiti kalbinti jurbarkiečiai. Iš anksinio balsavimo dienomis rinkėjai jurbarke buvo dvigubai aktyvesni ne prieš ketverius metus. Plačiau apie iš anksinius rinkimus skaitykite mūsų laike. Kitame straipsnyje. Po renovacijos iškastas karo kirvis gvildenama kita problema. Daugiabučių gyventojai turi greitai iki spalio 10 apsispręsti, ar nori renovacijos ar ne. Jo paskeltas kalendorinis trečio kvietimo renovacijos darbų grafikas. O apsispręsti nėra lengva, ypač apsilankius susirinkimuose su jau renovuotų daugiabučių namų gyventojais. Kai kurie iš jų garsiai baksnoja į darbo brokus, klaidas ir defektus tikindami, kad jaučiasi įkalinti renovacijos. Plačiau apie tai skaitykite šiame straipsnyje. Dar viename straipsnyje pavadintame atrado nišą išlaisvina jurbarkietės nubyties rūpesčių rašoma. Kam važiuoti į ūsienį, jei tą patį darbą sėkmingai galima dirbti ir čia? Mūsų laikui kalbėjo 23 metų jurbarkietė Greta Grybaitė, kuri daugiau nei pusantro mėnesio jurbarkė teikia valymo paslaugas. Pagal individualią veiklą tvarko butus, gyvenamuosius namus, plauna langus, valo kilimus ir baldus. Plačiau apie tai skaitykite laikraštyje. Vidiniuose jo puslapiuose išspausdintuose kituose straipsniuose rašoma apie naująjį Jurbarko šilumos tinklų vadovą, Jurbarke paleista naują biokuro katilą, išrinkta naujo sporto centro direktorių, apdovanotus geriausius rajono policininkus bei pagerbtus pedagogus. Visas šias ir kitas naujienas rasite penktadieninėme mūsų laiko numeryje. Šiandien skaitytojus pasiekė ir naujas šviesos numeris. Spalio 5-ąją rajono pedagogų bendruomenį Jurbarko kultūros centre paminėjo profesinę šventę – Tarptautinę mokytojų dieną. Šventė buvo puiki – sveikinimai, linkėjimai, padėkos, koncertas. O tie, kurių pašaukimas būti mokytojų, mažų ir didelių švenčių patiria kasdien. Plačiau apie visą tai skaitykite straipsnėje pavadintame Mokytojų dieną pedagogai džiaugiasi kasdienos šventėmis. Kitoje publikacijoje pavadintoje blogas oras rinkėjų neišgazdino, rašoma. Sukėlė daug aistrų skandalų, drapstymusi purbu, Lietuvos Respublikos Seimo rinkimai stojo į finišo tiesėje. Trečiadienį ir ketvirtadienį iš anksinių balsavimų prasidėję, jie baigsis sekmadienį 20 val. Užvėrus rinkimų apylinkių duris. Plačiau apie šiuos rinkimus skaitykite naujausiame šviesos numeryje. Labas, mama, kur tu? Šiandien juk rinkimų dieną mes susitarėme kartu balsuoti. Gerai, gerai, laukiu, paskubėk. Labas. Ką tu čia? Atėjau balsuoti. Pirmą kartą. Labai nekantrauju. Geras, aš tai ne pirmą jau. Malonu matyti tave balsuojant. Aš irgi labai džiaugiuosi, kad pagaliau galiu balsuoti. Atvyk ir tu. Spalio 9. Susitikime rinkimuose. Sunkiai dirbote ir taupėte geresniam gyvenimui ar sočiai senatvei? Būkite budrūs ir neatiduokite savo pinigų sukčiams. Niekada nemokėkite pinigų, jeigu telefonu paskambinęs asmuo prašo atlygio ne už jūsų giminaičio padarytą žalą. Niekada neįsiduokite, kur laikote savo santaupas. Atminkite, kad tik sukčiai prašo parodyti pinigus, kad galėtų užsirašyti banknotų numerius. Niekam nepatikėkite elektroninės bankininkystės prisijungimo kodų, net jeigu jums pranešama, kad yra didelių problemų su banko sąskaitomis. Niekas, nei policija, nei banko darbuotojai neturi teisės reikalauti jūsų atskleisti šių duomenų. Netapkite lengva nusikaltėlių auka, nepasiduokite sukčių provokacijoms. Patekus į sukčių spastus arba įtarus, kad jūs bando apgauti, nedelsiant praneškite telefonu 112.
Kilus gaisrui, bėk iš pastato ir skambink telefonu 112.